Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Šiandien sumuštas COVID-19 atvejų per parą rekordas, pustrečio šimto naujų atvejų fiksuota Lietuvoje ir dieną tiek premjeras, tiek sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga pradėjo grumodami pirštų į Vilnių, kur atvejų skaičius viršė šimtą. Į tai netruko sureaguoti Vilniaus miesto savivaldybės administracijos direktorius Povilas Poderskis, todėl laidos pradžioje jo minčių ir pasiklausykime. Pagrindinis dalykas, ką reikėtų turbūt prisiminti, ir čia mes galime sakyti, kad žmonės pavargę, bet iš tikrųjų mes nesame dar susigyvenę su ta nauja, kitokia gyvenimo tvarka. Ir mes šiek tiek primiršome, kad virusas yra šalia mūsų ir tos rekomendacijos tiek dėl nuotolinio darbo, tiek dėl daugelio kitų asmens apsaugos priemonių, tiek higienos rekomendacijų laikymosi, kaukių dėvėjimo ir taip toliau, jos turi būti primintos, komunikacija turi būti labai aiški ir plati ir mes tą būtinai padarysime. Suprantame, kad yra dabar tokių įtampų didelių ir labai daug politinių pasisakymų yra dėl vienokio ir kitokių veiksmų, bet turime elgtis ramiai, taip lyg ta politinė situacija, kuri dabar yra, tai yra tas laikotarpis tarp pirmo ir antro turo, neegzistuotų, nes tiek žmonių sveikata, tiek jų laisvės suvaržymai ar kažkokių veiklų uždarimas negali tapti kažkokiu politizuotų dalykų. Mes turime remtis duomenimis, sveikų protų, rekomendacijomis ir geriausiamis praktikomis. Sakykime, vienas iš tokių aspektų, tai ką aš ir minėjau ir vakar, jeigu mes galėtume rasti susitarimą su vienom ar kitom įstaigom, kad jos prisilaikytų saugumo rekomendacijų, išlaikytų 2 metrų atstumus, dėvėtų kaukės jų užsiėmimuose dalyviai, tai sakykime, tos problemos nebūtų. Vėlgi, jeigu pavyktų mums suvaldyti tą situaciją su barais, kad tenai žmonės atsakingiau elgtųsi, ir tai tikrai yra įmanoma, manau, kalbantis su barais, restoranais, naktiniais klubais, kad jie diegtųsi įvairias saugumo priemonės, kad jie aktyviau skatintų savo lankytojus dėvėti kaukes ir visa kita, tai manau, kad ta situacija tikrai įmanoma ją suvaldyti ir būtent dialogo, abipusio supratimo būdu ir tomis priemonėmis, kurių netaikymas kita vertus galbūt ir grėstų viso sektoriaus tuomet uždarimui, jeigu, sakykime, dialogo keliu prieiti prie šių, sakykime, rekomendacijų gyvendinimo nepavyktų. Mes tikrai turime labai dar smarkiai padirbėti su tuo, ką jau dabar žinome, kas veikia, ir pavyzdžiui, tikrai veikia nuotolinis darbas, ir sakykime, jeigu šokių studijoje įvyko užsikrėtimas ir viruso paskleidimas, bet dėl to dabar yra užsikrėtimas visoje vienoje institucijoje, valstybinė institucija, tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jinai ėjo į darbą ofise, tos institucijos darbuotojai, ir tenai to virusu pasidalijo. Tai ar dėl to reikėtų uždaryti šokių studiją, ar gal vis tik jiems reikėtų dirbti nuotoliniu būdu? Tai daug tokių, sakykim, aspektų yra, kur mes bendraujam ir bendradarbiaujam su Nacionaliniu visuomenės sveikatos centru, siekdami išsiaiškinti, kokios tiksliai tos priemonės turėtų būti pritaikytos, ir manau, kad tą priemonių planą kitą savaitę vienokį ar kitokį išsamesnį jau pateiksime, šią savaitę suaktyvinsime savo veiklą su komunikacija, švietimu, rekomendacijomis, testavimo intensyvumu ir toliau padėsime NVSC, teikdami savo pagalbą tiek konsultacijomis, tiek žmogiškaisiais ištekliais ir valdydami tą situaciją Vilniaus mieste. Laukiame ir netrukus prasidėsiančios sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferencijos. Ten kalbės sveikatos apsaugos viceministrė Kristina Garolienė. Aurelijus Veryga šiandien ryte, priminsiu, teigė, jog reikia baigti žaisti ir arba įgyvendinti tas priemonės ir tuomet išvengti galimų neigiamų padarinių arba
imtis galbūt net nacionaliniu mastu tam tikrų laiko trumpinimų, tam tikrų įstaigų ir panašiai. Kristina Garolienė, sveikatos apsaugos viceministrė, jau pasirengusi kalbėti spaudos konferencijoje, tad persikelkime į ten. Viceministrė, na, o po to pasisakys Nacionalinio visuomenės sveikatos centro gydytoja epidemiologė Daiva Razmuvienė. Ir dar šalia turime kolegę vyrę epidemiologę Loretą Šoklienę. Jeigu turėtumėte klausimų, jei ji mielai taip pat vėliau prieitų, tai pradėsime nuo viceministrės. Prašom, Kristina. Labai diena. Norėčiau pradėti nuo situacijos apžvalgos Europos Sąjungos šalyse bei kitose šalyse. Na, stebimas naujų atvejų augimas ne tik Lietuvoje, tačiau na, ir kitose šalyse. Ypatingai sudėtinga situacija stebima Čekijoje. Vakar Europos užkrečiamų lygų duomenimis Čekijoje sergamumas rodiklis yra 581, Belgijoje 469, Olandijoje 412. Taip pat sparčiai sergamumas auga ir mūsų kaimininėse šalyse. Lenkijoje per 2 savaites rodiklis padidėjo nuo 39 iki 119, Latvijoje nuo 12 iki 58. Tuo tarpu, kai Lietuvoje rodiklis per 2 savaites pakito nuo 40 iki 64. Tai vertinant situaciją skirtingose savivaldybėse, šiandien pastebėta, kad tikrai ženklus naujų atvejų šuolis yra Vilniaus savivaldybėje. Per vakar dieną nustatyta 111 atvejų. Tai tikrai yra na, rekordinis Vilniaus savivaldybėje skaičius. Ir jis sako, tai kalba apie tai, kad tikrai reikia imtis na, rimtų kontrolės priemonių. Ir ta proga naudodamasi norėčiau priminti ne tik Vilniaus savivaldybėje, bet ir kitoms savivaldybėm. Apie pareigą taikyti priemonės, kurios na, kontroliuotų šią situaciją. Tai priminsiu, kad atsižvelgiant į epidemiologinę situaciją, į didėjantį naujų atvejų sergamumo skaičių, savivaldybės gali taikyti priemonės ir tai yra jų teisinės galimybės taikyti priemonės dėl masinių renginių savivaldybėse ribojimo ar uždraudimo. Dėl nuotolinio darbo, dėl asmenų skaičiaus susibūrimo ribojimo savivaldybėse atsisakant įvairių renginių ir švenčių, taipogi taikomos priemonės gydymo įstaigose, dėl ligonių lankymo ribojimo, ne tik gydymo įstaigose, tačiau ir socialinės globos įstaigose. Taipogi yra didinamas intensyvesnis profilaktinis pacientų visų gyventojų tyrimas. Taipogi yra sprendžiami klausimai gali būti dėl švietimo įstaigų darbo ribojimo ar ugdymo proceso perorganizavimo į nuotolinį procesą. Tai šių atsižvelgdamos na, į sergamumo pokyčius, savivaldybės turėtų įvertinti priemonės, kurias reikėtų taikyti ir imtis rimtų priemonių. Ir ypatingai dar priminsiu, tai šiuo metu pagal epidemiologinę situaciją tos rimtesnės priemonės turėtų imtis Vilniaus savivaldybė. Taipogi, na, kadangi situacija tikrai naujų atvejų auga, situacija blogėja, reikėtų visiems mums prisiminti tas banales infekcijų jų kontrolės priemonės, kurias turėtume taikyti visi. Tai priminsiu dar kartą, ne, 100 kartų turbūt kartotus, noriu priminti tuos įgūdžius, kurių turime laikytis, tai yra ir atstumo laikymasis, ir rankų higienos, čiaudėjimo, kosėjimo higiena, vengti susibūrimų. Ypatingai šiuo metu, kai tiesiog oras vėsta ir žmonės daugiau būriuojasi uždariose aplinkose, bei dėvėti nosį ir burną dengiančias apsaugos priemonės. Iš paskutinės naujovės, su kuriomis norėčiau jūsų pažindinti, tai yra pirmiausia naujovė dėl rinkimų organizavimo, kad antrojo Seimo rinkimo turo metu izoliacijoje esantis asmenys galės balsuoti specialiai jiems įsteigtose balsavimo vietose. Tokią galimybę
sveikatos apsaugos ministerija numatė pasitarusi kartu su vyriausia rinkimų komisija ir spalio 19-22 dienomis rinkėjams esantiems izoliacijoje, kuriem yra taikoma izoliacija, tačiau tai nėra kalba apie pacientus ar sergančius, kuriem yra nustatytas COVID atvejis, tai yra tik tie, kurie turi laikytis izoliacijos dėl to, kad turėjo sąlytį su sergančiuoju, galės balsuoti specialiuose įrengtuose punktuose, galės atvykti ir balsuoti neišlipę iš automobilių. Ir tokios balsavimo vietos bus įrengtos Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Panevėžyje bei Raseinių rajono savivaldybėse. Tai tuo rūpinasi vyriausia rinkimų komisija, bendradarbiaudama kartu su sveikatos apsaugos ministerija ir savivaldybėmis. Tai viena naujovė, kita naujovė, kurią norėčiau pasidalinti, tai artimiausių metų planuojame pakeisti nes pasveikimo kriterijus. Visi matome, kad tikrai šiuo metu yra daug sergančiųjų asmenų ir iki šiol pasveikusiu žmogumi buvo laikomas tik tas, kuriam buvo atlikti du po 14 dienų du neigiami tyrimai. Nuo šiol, atsižvelgiant į mokslininkų rekomendacijas bei praktiką kitose šalyse, pasveikas bus laikomas asmuo. Čia priminsiu, kad tai yra lengva forma sergantis, kurie kaip taisyklė dažniausiai gydosi namuose, bus laikomas asmuo, kuriam praėjus nuo ligos pradžios 10 dienų ir nesant simptomų, jis bus laikomas pasveikusiu. Aišku, patį pasveikimo faktą turės konstatuoti šeimos gydytojai arba pacientą gydantis gydytojai. Tai tikrai ženkliai supaprastins asmenų, tiesiog nebereikės vykti, darytis tyrimų ir praėjus tam tikram laikui nuo susirgimo pradžios, bus galima laikyti, kad žmogus yra sveikas ir gali grįžti į įprastinį gyvenimą. Taipogi artimiausių metų yra planuojama pakeisti savivaldybių nustatymo kriterijus, kuriais mes priskiriame savivaldybės didelės rizikos savivaldybėmis. Tai kadangi Europos komisija keičia apskritai šalių rizikos vertinimo kriterijus, tai tuos pačius kriterijus mes pritaikysim ir savivaldybėm. Ir didelės rizikos savivaldybėmis bus laikomos tos savivaldybės, kuriuose 14 dienų sergamumo rodiklis yra daugiau negu 50 ir kuriuose teigiamų testų procentas nuo visų atliekamų testų yra mažiau negu 4%. Tai šie pakeitimai. Kągi, girdėjote Kristinos Garulienės, sveikatos apsaugos viceministrės mintis, o netrukus pabendrausime ir su užkrečiamųjų ligų bei AIDS centro vadovu Sauliumi Čeplinsku. Su juo kalbėsime apie COVID-19 atvejų rekordą Lietuvoje. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena. Lietuvoje užfiksuotas koronaviruso atveju per dieną rekordas. Apie tai studijoje kalbame su užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro vadovu Sauliumi Čeplinsku. Profesoriaus, sveiki gyvi. Labą dieną. 255 atvejai. Ar galim sakyti, kad situacija nevaldoma? Žiūrint, ką mes įdėsim į tą sąvoką, situacija nevaldoma. Aišku, jinai norėtųsi visiems turbūt, kad būtų kur kas geresnė. Bet pats faktas, kad vis tik tai virusas toliau plinta ir kad įsitvirtino seniai mūsų visuomeniai, jau seniai žinoma. Ir lygiai taip pat, kai mes matom, kad toliau vyksta užsikrėtimai židiniuose arba neaiškus koks užsikrėtimo kelias. Tai, kad diagnozuojam atvykusius iš užsienio asmenis, tai va čia yra, ir aš įsivaizduoju, tas tikrasis valdymas. Na, o tol, kol vyks vietinis plitimo kelias, o jisai niekur nedings, jisai ir vyks, tai taip ir bus, gyvensim su nauja realybė.
ką mes esam praleidę šiuo metu šią akimirką? Kreivė į viršų kol kas. Gal pasakyčiau taip, kad reiktų galbūt galvoti žiūrėti į priekį. Ką galima būtų padaryti dabar, atsižvelgiant į tai, ką, kaip jūs sakot, galbūt esam praleidę. Tai ko gero galbūt pradėkim nuo to, kad vis tik tai, kai atsiranda kažkokia tai nauja liga, ar norim įvesti naują skiepą, arba norim naują produktą įvesti į rinką, juk kaip elgiasi marketingas, ar ne, tai aiškina, pateikia geriausias to produkto savybės, kodėl jūs turit pirkti būtent tą, o ne kitą, kodėl reiškia turite elgtis taip, o ne kitaip, jeigu norit kažko tai pasiekti, jeigu norim, sakysim, geresnės sveikatos ar mažiau turėti to paties COVID-o. Tai ko gero, vat, čia ir yra bėda, kad iki šiol, angliškai gerai skamba tas information, education, communication, ar ne? Informacija, švietimas, bendratarbiavimas, bendravimas. Tai kol kas, ko gero, visos mūsų, tas vadinamas švietimas, jisai nėra švietimas pagrinde, yra tik tai informacijos suteikimas, kiek diagnozavom, ką radom, kur plinta, kaip bus blogai ir kaip jūs ar mes privalom elgtis ar daryti tą arba kitą, arba, kaip sakant, bus blogai. Tai ko gero, tol, kol neturėsim to tikro švietimo ir bendradarbiavimo, aš turiu menį ir visų struktūrų, ir bendruomenės, ir žmonių, ir pasitikėjimo tais, kurie būtent teikia tą informaciją, nenurodinėja, kaip reikia gyventi, o teikia tą informaciją. Na ir jeigu žmonės atitinkamai nesielgs, kad pirmiausiai apsaugotų save, savo artimuosius, kad norėtų žinot ir tirtusi, ir kad ištyrimas būtų pliusas, o ne minusas, bent jau artimiausias, sakysim, 2 savaitės, na tai tol turbūt ta situacija liks tokia ir nebus geriau valdoma. Išgyjimo sąlygos yra pakeistos, dabar 10 dienų turi būti praėję nuo ligos pradžios ir tuo pat metu neturi būti juntami simptomai. Ką galvojate apie tai? Na čia turbūt reiktų vėlgi teisingai pateikti informaciją. Turbūt šiuo atveju mes kalbam ne apie išgyjimą, o kalbam apie tai, kada jau tikėtina, kad žmogus yra nebeužkečiamas, kad jisai jau nebeišskiria pilnaverčio viruso. Galbūt net gerą NR galima į virusą jam surasti, bet virusas jau nebeišsisėja, jis reiškia jau nebeužkrės kito žmogaus. Ir jau anksčiau buvo pastebėta tyrimų duomenim, kad jeigu žmogus nejaučia simptomų, tai netgi 7 dieną po to, kai jis jau pradėtas stebėti, neaišku, kada užsikrėtė, galbūt prieš pat pradedant stebėti, 7 dieną virusas jau būdavo nebeišsėjamas iš jo organizmo. Iš čia ir išvada, kad vėlgi, jeigu gydytojas patvirtina ir jeigu mato, kad nėra simptomų, tai tikėtina, kad šitas žmogus viruso neperduos kitam. Nors vėlgi reiktų stebėti, galbūt gali atsinaujinti ir panašiai. Dar vienas dalykas ir toks dabar jau įsitvirtinusiu tapęs ginčas yra ginčas dėl barų ir kavinių bei jų darbo laiko. Vilnius nesutinka, kad jau reikia imtis griežtų ribojimų. Sveikatos apsaugos ministerija tarsi griežtai graso Vilniui, kad jau reikia trumpinti darbo laiką ir ten viruso plitimas negali būti valdomas. Kaip jūs galvojate? Na vėl, sunku pasakyti, kiek čia yra mokslo, kiek čia yra politikos ar panašiai. Dabar reikia suprasti tokį dalyką, kad virusas plinta ten, kur yra artimas ilgesnis kontaktas, nenaudojant kaukių. Tai dabar kalbant apie barus, apie naktinius barus, turbūt žmonės eina ten, kad bendraut, o ne tam, kad per atstumą būti vienas nuo kito ir to labiau būti su kaukiam. Tai aišku, kad ten tas pavojus natūralu, kad bus, išliks ir beje bus dar ilgam. Tai tada belieka vėlgi, kad patys barų šeimininkai, patys lankytojai ir taip toliau, na, suvoktų tą riziką, atitinkamai ją prisiimtų, atitinkamai ją mažintų. Jeigu vien tik tai automatiškai pasakyt, kad viskas, taškas, uždarom, ar nuo tokios ar kitokios valandos ar panašiai, na, tai jeigu tas naktinis pasilinksmo gyvenimas persikels į pogrindį, tai ko gero bus dar blogiau. Mes iš vis tada nematysim tos situacijos, kas kur atsitinka. O šiaip, tai dar kartelį pasikartosiu, reikia įvertinti tą riziką ir maksimaliai ją minimizuoti kiek įmanoma.
Kažkoks aukso viduriukas turbūt turėtų būti, ar ne, tarp tų nelegalių vakarėlių, kurie gali pasipilti, jeigu reikalavimai būtų įvesti, darbo laikas trumpinamas ir tarp to, kas vyksta dabar. Tai čia yra viena, bet apskritai medicinoje kiekvienas medikas žino, kad visada mes turim ieškoti ir žiūrėti balanso tarp galimos naudos ir galimos žalos. Ar tai tu kalba apie tabletę, kurią skiriam, sakysim, pacientui, ar apie tyrimą kažkokį tai, ar kokią rimtesnį gydymo procedūrą. Tai čia lygiai tas pats. Reiktų įvertinti visą situaciją. Analogiškai, jeigu kalbėsim apie tai, kad visi vaikučiai dabar ir vyresni ar panašiai, tegul mokosi distanciniu būdu. Bet tai tuomet įsijungia mechanizmas ir kitų problemų, ir tėvelių darbo. Aš jau nekalbu apie, sakysim, pedagogų pasirengimą, apie galimybę gauti kvalifikuotą išsilavinimą, apie popamokinę veiklą ir taip toliau. Tai analogiškai, kai, sakysim, na, sumažėjo arba vos nežlugo, sakysim, kelionės ar turizmo biznis, tai šalia jo juk buvo ir viešbučiai, ir restoranai, ir gidai, ir tos pačios kelionio agentūros ir taip toliau. Viskas tarpusavy yra susiję. Visoje Europoje šiaip jau fiksuojamas atvejų augimas, žvelgdamas į tarptautinį kontekstą. Kokias išmoktas ir neišmoktas pamokas jūs pastebite? Tai pirmiausiai, ką sako Europos Sąjungos ekspertai, kad geriausiai susitvarkė ir tvarkosi tos šalis, kur būtent pajungė iš karto pirminį sveikatos priežiūros tinklą ir įvairių institucijų, nevyriausybinių organizacijų, privataus sektoriaus, imtinai iki privataus medicinos sektoriaus bendradarbiavimą. Ir va čia reiktų kuo greičiau šitą suvokti ir galbūt grįžti prie to. Nes dabar, ko gero, viena iš esminių problemų tapo Lietuvoje, kad viską prisijėmė ant savęs, sakysim, ar tai sprendimų priėmėjai kokie tai, ar tas pats nacionalinis centras, ir kai buvo išjungtas, pačioj pradžioj, iš vis išjungtas privatus sektorius, išjungtas pirminės sveikatos pagalbos priežiūros sektorius, tai jeigu jie neįsitrauks, tai vargiai mes turėsim didesnį persilaužimą. Iš kitos pusės vėlgi reiktų blaiviai vertinti situaciją ir pasvert žalos ir naudos balansą. Pavyzdžiui, jeigu mes ištisai karantinuosim medikus, kurie tik tai buvo kontakte su kitais medikais arba su pacientais, ir jeigu tas kontaktas gal netgi nebuvo labai ir galaikis, nebuvo labai pavojingas, tai paprasčiausiai paralyžuosim sveikatos priežiūros paslaugas kitiems ligoniams. Ir vėl turėsim užburtą ratą, juk dabar 30 tūkstančių žmonių, dar daugiau, yra savizoliacijoje. Tai vėl klausimas. Aišku, kad maža dalis jų, ko gero, bus infekuoti. Kaip operatyviai jie yra tyriami, ar nori tirtis, ar patys supranta, kodėl reikia tirtis. Nes per prievartą mes žmonių elgesio nepakeisim. Reiškia, reikia aiškinti nuo informacijos, pereiti prie švietimo ir prie bendradarbiavimo. Tik tai tada galim tikėtis kažkokių tai geresnių rezultatų. Nors jau ir turim lyg reagentų pakankamai, bet žmonėm vis tiek nesantiem kontakte, tarkime, su žmonėmis, kurie užsikrėtė, vis tiek tenka laukti savizoliacijoje testo atlikimo. Kaip toks reiškinys vertintinas? Paimkim kaip pavyzdį. Mes galim turėti pakankamai automobilių, bet neturėti benzino, neturėti vairuotojų arba remontuojami keliai. Tai vėlgi norimų rezultatų nepasieksim. Tai čia galbūt tas pats. Vienas dalykas turėti pakankamai testų, nežinau kiek jų yra, bet kuriuo atveju yra tikrai daugiau negu buvo pradžiai. Bet kitas dalykas, ne vien tik tai testai, ne vien tik tai laboratorijos, jų išdėstymas, bet ir tyriamosios medžiagos paėmimas. Nes tie mobilieji patikros punktai, jie neatlieka ten tyrimų, jie tik tai paima tyriamą medžiagą. Tai ar pakankamas šitas paėmimų punktas? Jeigu kalbėsim apie greituosius testus, tai mano galva jau seniai laikas jais aprūpinti ko ne kiekvieną šeimos gydytoją, kad kuo arčiau jie būtų prieinami prie žmogaus, prie paciento, tada, kada reikia, ten, kur reikia, ir kad jie pasitikėtų ir gydytojais, ir tais testais. Deja, per daug netiesos ir nespecialistų buvo pasakyta apie tyrimo metodus, tiek apie PGR, tiek apie tuos greituosius. Ir tas nepasitikėjimas, jisai nieko gero neduoda, bet faktiškai testai Lietuvoje, tyrimo metodai, kurie mes turim, yra europietiški, yra patikimi. Tik tai kiekvienas testas turi savo tam tikrus ribojimus. Tiek jautrumo, tiek specifiškumo prasme reikia mokėti, sugebėti vertinti jų rezultatus, juos operatyviai viešint, aptart ir būtent toliau remtis jais, keičiant atsako strategiją. Bet jeigu yra kontaktas, nėra simptomų, niekas net nepuola testuoti, tai gerai ar nelabai?
Manau, kad tai yra blogai, jeigu žmonės patys nesupranta ir nemato reikalo testuotis. Bet vėl, jeigu puls testuotis, na sakysim, jeigu PGR metodas gali rodyti teigiamą rezultatą praėjus 3-5 paroms nuo užsikrėtimo. Tai yra turi praeiti tam tikras laiko kiekis, kada virusas įsistato ląstelę ir pradeda ląstelę daugintą virusą ir jau jo yra pakankamai tiek, kad žmogus galėtų būti, na, galima būtų nustatyti PGR metodu ir kad jisai galėtų užkrėsti jau kitą žmogų. Atitinkamai antikūnių atsakas pradeda formuotis po savaitės. Maždaug po 10 dienų, po 2 savaičių, pas kiekvieną žmogų su normaliu imunitetu jau turėtų parodyti antikūnių reakciją, kad jisai buvo susidūręs su to virusu. Vėl atitinkamai, jeigu IgM antikūniai randami, reiškia šviežia infekcija, reiškia šiuo metu jisai tikėtina, kad dar yra užkrečiamas. Jeigu tik IgM, reiškia procesas nuėjo toliau, jau galbūt susiformavo imunitetas ir toks žmogus tikėtina, kad jau nebeužkrės kito žmogaus. Tai atitinkamai, jeigu medikai, sakysim, jau yra persirgę, ar slaugytojai, ar šiaip bet koks šeimos narys, jeigu jau turi tos antikūnius, tai pagal dabartinius duomenis bent jau 4 mėnesius imunitetas išsilaiko. Nors iš kitos pusės taip, yra jau aprašyta atveju, kad įvyko ir pakartotinis užsikrėtimas metų bėgyje, dėja net yra jau ir mirusių žmonių nuo pakartotinio užsikrėtimo. Apie pakartotinį užsikrėtimą, pabaigai trumpai, kas yra žinoma? Na, žinoma tai, kad vis tik tai, čia galioja tie patys dėsniai, kaip ir prie kitų virusinių infekcijų. Imunitetas susiformuoja, jisai po kiek tai laiko silpsta, bet atminties ląstelės išlieka ir antrą kartą užsikrėtus imunitetas įsijungia greičiau, atsakas imunis vystosi greičiau ir tikėtina, kad žmogus užsikrėtęs antrą kartą, jeigu ir susirgs, tai sirgs lengvesnė forma, bet jau buvo prašytas mirties atvejis ir po antro užsikrėtimo, pakartotinio užsikrėtimo, bet tai vėlgi buvo žmogus rizikos grupiai ir pagal amžių, ir pagal gretutinės ligas. Taip kad tie patys dėsniai galioja. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, visiškai netrukus pratęsime ir suksime jau Seimo rinkimų link, įvykusio pirmojo turo ir laukiančio antrojo, kalbėsimės su Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslų ir diplomatijos fakulteto dekanu Šarūnu Liekiu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Esame laidą Nauja diena, kreipiame žvilgsnį Seimo rinkimų pasibaigusio pirmo turo ir laukiančio antro turo link, bei kalbame su Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslų ir diplomatijos fakulteto dekanu Šarūnu Liekiu. Pone Liekis, sveiki gyvi. Sveiki. Visų paklausiu ir jūsų paklausiu, kiek jum jau aišku po pirmo turo? Nu, man nėra daug aišku. Pranašumas centro dešinės yra keletą balsų, bet tas pranašumas galėjo visiškai kitokį būti, jeigu, pavyzdžiui, 1700 būtų surinkę Lenkai. Ir akivaizdu, kad vaizdelis dabar būtų visiškai kitoks. Tai buvo atsitiktinumo faktorius iš vienos pusės, turbūt blogas oras, atsitiktinumas, pasyvumas rinkėjo, bet tokių atsitiktinumų ir nenumatytų dalykų galime tikėtis ir antrame ture. Lenkai ir jų nepatekimas, kas lemiamas buvo veiksnys, tik atsitiktinumas, ar buvo kažkokių tai struktūrinių dalykų? Kad struktūriniai dalykai matyt vis dėlto irgi buvo, vis dėlto tas čia tas visas Baltarusijos vajus Lietuvoje ir jų toksai prieštaraujantis viešas pasakojimas ir tas savo savęs pozicionavimas kaip oponuojančių ko gero, na, neprisidėjo ypatingai jaunosios kartos tarpe. Na, žiniasklaidos dėmesys padidintas, na, tos visos istorijos, kur po kabinetus tenais vaikšto ir kas tenais ką švenčia. Tie dalykai irgi jiems į gerą neprisidėjo akivaizdu. Ir na, matyt, visa ta grandinė tokių nesėkmių, atsitiktinumų, kada kabineto žmogus neužsidaro, irgi prisidėjo prie to bendros situacijos, kada jie tiesiog, na, jų reputacija buvo, suabejota, sakyčiau taip. Dalis rinkėjo, matyt, vis dėlto pasirinko kitus, buvo dabar šiais metais stipri darbo partijos alternatyva, dalį jaunimo, matyt, patraukė vėl Laisvės partija, čia irgi yra nebejotinai, kad ir to rusą kalbė ir lenką kalbė jaunimo dalį patraukė Laisvės partija, kuri buvo, na, toks netikėtumas šių metų rinkimų. Tai tų faktorių galima tikrai pagankamai daug išvardinti, bet matyti ir
COVID-o, be abejo, visi bijo čia užsikrėsti, senesni žmonės irgi neina į apylinkės, blogas oras, sunku davažiuoti, autobusiukai nevežioja, tai visi tų dalykų turime pakankamai daug. Kaip jūs paaiškintumėte Laisvės partijos sėkmę vienmandatėse apygardose, daugiamandatėse, visi kaip ir turi paaiškinimą, bet vienmandatėse yra 12 antrų turų prieš Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionis demokratus. Pavardės beveik nežinomos, kaip tai vyko? Na, tai čia naujumo faktorius, čia panašiai kaip ir įvyko 16 metais su valstiečiu. Tas, kad ir netikėtumas, net pažįstami, bet alternatyva, nes vis dėlto net ir dešinioji įtvirtinta politinė jėga, kuri yra gerai atpažįstama ir tie vardai yra atpažįstami, vis dėlto tai yra ilgamečiai politinio gyvenimo dalyviai, dauguma jų, ne visi, bet tai yra dauguma ilgamečiai politinio gyvenimo dalyviai, vis dėlto to naujumo norėjimas ir vis dėlto matymas irgi, konservatorių kaip na, vienos tokios vis tiek ribojančios politinės jėgos, kuri linkusi riboti, neleisti, sakyti, kas teisinga, kas neteisinga. Vis dėlto tas toksai na, nusiteikimas elektorato link tokio visiškai na, nekontroliuojamo laisvės troškulio, jis matyti vis dėlto reiškis. Ir jis buvo pakankamai stiprus vis dėlto miestuose, čia visų pirma apie Vilnių kalbama, ne, tai daugiausiai tai kitur to viso mažiau, kai kur yra matyti ir atsitiktinumų ir nesusipratimų, ten, pavyzdžiui, Kaune su Matijo Šaičiu, sakykime, mano nuomonė yra nesusipratimas. Viso pavardėm išskyrus, Jekelaitis buvo vienas, tam nepasisekė. Tam nepasisekė, taip. Bet Jekelaitis apie tai nežinojo, tikrasis Jekelaitis. Ja. Tai tų dalykų buvo pakankamai daug ir žmonės akivaizdu, kad na, išprusimas vienas, aš dar įvardinčiau kaip vieną tokių faktorių, akivaizdu, kad išprusimas vis dėlto vienas iš faktorių, kuris įtakoja rinkėjų balsavimą ir jų netgi aktyvumą yra vis dėlto išprusimas, įpratimas balsuoti nuo mažų dienų, jeigu jie, sakykime, iki kokių 27 metų net balsavo nei kartą, nuėjo pirmą kartą rinkimus, nu, tai jie balsuoja pakankamai netikėtai. Ir vis dėlto mažesnis negu 50% aktyvumas irgi daug pasako apie Lietuvą, nes praktiškai va, visos aplinkinės šalys virš 60% turi. Daugmaž rytų centrinė Europa visur, sakėm, kokią Čekiją, ten 60% stabiliai, toj pačioje Latvijoje 60% dalyvavimas rinkimuose pas mus, sakėm, šiuo atveju mes ir per praeitus rinkimus mes turim labai mažą dalyvavimą žmonių. Kitaip sakant, ar valdžia žmogui bus gera ar bloga, jam nesvarbu. Kitaip sakant, vieni gali jiems duoti 13 pensiją, žadėti aukso kalnus, jis vis tiek nebalsuoja. Kiti gali, sakykime, na, apkrauti papildomais mokesčiais, varyti į emigraciją, jie vis tiek nebalsuoja. Na, tada pradedi galvoti, tarsi, kokia prasmė tos valstybės, ne, kam ta valstybė iš viso dirba. Ir turbūt iš tam kontekste visi valstybės vyrai turi susimastyti, na, koks tikslas jų čia buvimo toj politikoje ir toj valdžioje, jeigu žmonėms, na, nei vieno, nei kito nereikia. Jeigu kalbėtume apie, na, mes dabar kalbame 47%, tai čia yra visa Seimo išrinkusių žmonių kiekis, bet jeigu valdančioji koalicija ir pažiūrėtume tik tai ją, kokiai bebūtų, tai bus dar mažesnis kiekis. Šita neatstovavimo problema, kokius padarinius jinai sukuria? Na, vis dėlto demokratijos kokybės padariniai, tas ne mūsų demokratija ilgą laiką, jinai turėjo tendencijas atrodyti ir būti tokia imitacinė, kad realiai na, valstybės ir valdančiosios daugumos bei vyriausybės veiksmai nelabai susiję su realiais poreikiais daugumos. Tada na, atstovavimas valstybei galimas tik tai vis dėlto ir na, per demokratinius procesus ir demokratija galima tik dėl to, kad mes valstybę turime. Tai tokiai situacijai akivaizdu, kad na, kyla problemos tiesiog kalbant apie pačią demokratijos kokybę, pilietinį dalyvavimą, galų galę pilietiškumo lygį šalyje. Na ir mes matom, kad sakykime, tų pačių nevyriausybinių organizacijų ten skaičius 100 tūkstančių ar milijonų gyventojų yra pakankamai nedidelis europiniais standartais, veikiančių dar mažiau, trečio sektoriaus silpnumas, sakykime, visi tie dalykai atspindi, rodo mūsų vis dėlto demokratijos kokybės aiškias problemas, kurių nei viena valstybė, tarsi nei viena valdžia, esanti na, ir Seimo dauguma, nesiima tvarkyti, nes iš principo, na, niekas nenori čia labai daug tų kritikų, kurie maišytųsi po kojomis ir trukdytų ir aiškintų, kaip turi būti. Visą laiką yra patogu, kada yra tokia tyli masė, kuri priima tą politiką kaip duotybę. Ką jūs ir paminėjot, mes gan aiškiai išskirtis aplinkinių valstybių kontekste. Kodėl taip yra susiklostę?
Na, matyt, nu, tradicija, bandom įvairiai čia šnekėti, ne, vieni kalba apie, sakykime, kaltina ten Romos katalikų bažnyčią, kuri vyrauja Lietuvoje, ne, kad tarsi vyra visą laiką klebonas, kuris pasakys, kaip turi būti, žodžiu, nereikalauja asmeninio aktyvumo, pasyvus dalyvavimas, sakykime, bažnyčios gyvenime, ne, jeigu, kaip jisai persikėlė į politiką, tai čia vienas iš tokių kultūrinių, civilizacinių aiškinimų, bet akivaizdu, kad ilgą laiką neatliepianti į elektorato poreikius valdžia, vyriausybės, Seimo daugumos, kurios būdavo, vis dėlto matyt suformavo tam tikrus įgūdžius elektorato tarpe ir elektoratas tiesiog ignoruoja valstybę. Jisai gyvena savo su visa šešėlinė ekonomika, niekas čia nenori iš šešėlio ten ištraukti tų lėšų. Ne? Jeigu benziną ten važiuojam užsipilti, visi laiką klausia, ar jums ten reikia su sąskaita faktūrą tą benziną užpilti, nes kada sakai, kad palaukite, aš už savo pinigus važinėjai, čia visi žiūri į tave nesupratę. Ne, tai va to labai daug Lietuvoje ir tai daugumai taip yra patogu gyventi ir tiesiog jie nėra socializuoti dalyvauti politikoje, nes visa statistika rodo, kad žmonės aktyviai dalyvauja politikoje tada, kada nuo mažų dienų ir jau čia turime, na, jau 30 metų nepriklausomybės, jau yra jau kita karta užaugusi, jau kuri ir tam tikrą brandą yra pasiekusi ir tie žmonės nebuvo mokinti dalyvauti politikoje, kitaip sakant, jie su savo tėvais neidavo balsuoti, nedalyvaudavo rinkimuose, plus nereikia užmiršti pakankamai žemo išsilavinimo cenzo Lietuvoje, nežiūrint tų visų šnekų, tai žmonių su pilnu universitetiniu išsilavinimu mes turim panašiai kaip Baltarusijoje, čia nežiūrint tos visos demagogijos, kurią mes labai dažnai girdime apie tai, kaip čia yra daug žmonių su išsilavinimu, bet praktiškai visi, na, tas koleginis išsilavinimas, jisai paprastai nelaikomas universitetiniu visam pasauliu. Tai mes turim tų tokių visą eilę, visų pirma, išprusimo, išsilavinimo, socializacijos problemų ir ilgalaikė socializacijos problemų, kurių, kaip minėjau, nei viena vyriausybė nebando iš esmės spręsti, nes daug kam yra labai patogu, kada yra nedidelis žmonių suinteresuotų dalyvaujančių ratas ir yra lengviau tvarkytis. Net visos, jeigu mes atsiminsim visas tas kalbas, kiek politinių partijų turi būti Lietuvoje. Ilgą laiką buvo noras turėti dvi politinės partijas, kurios pakankamai gerai tarpusavį susitars, bus valdomos įtakos grupių ir visiems labai gerai seksis gyventi. Dar vienas toks labiau būtinis klausimas, kalbant apie artėjantį antrą turą ir galimas paramas ir jau išreikštas paramas. Jame Lietuvos socialdemokratų partija išreiškė paramą Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungai, bent jau partijos vadovybė tai padarė, yra ir atskirųjų nuomonių partijos viduje. Ramūnas Karbauskas šiandien pasakė, kad socialdemokratų darbo partijai teikia prioritetą ten, kur toje pačioje apygardoje yra susiduriama su Lietuvos socialdemokratų nedarbo partija. Kaip jūs vertinat tokias dviejų partijų pozicijas ir tų pozicijų santyki? Turint omeny, kad dešiniam sparne trys ponios pakankamai gerai matosi sutarė ir kartu bendras pres konferencijas daro, pareiškimus spaudai, daugmaž matosi koordinuoja savo veiksmus, nežiūrint to, kad lyg deklaruoja, kad dar neaišku, kas čia bus po antram ture, kadangi vis dėlto daug kur jų partijos konkuruos tarpusavį, susidurs, na, tai patys konservatoriai su įvairiom liberaliom, abiem liberalų partijom, tai tai atrodo truputį toksai, truputį lengvas chaosas, ambicijos ir kada kita pusė nesugeba susitarti ir koordinuoti savo veiksmų. Ko gero, mano prognozė būtų, kad kitos savaitės, ateinančios savaitės pačioj pradžioje, mes pamatysim, ko gero, labiau vieningą frontą. Ir matyt, tai atspindi ir tam tikrą, na, idėjinį pasimetimą, vidinius nesutarimus, ypatingai programiniais dalykais, nes tai ypatingai matosi iš Lietuvos socialdemokratų partijos, kur yra vis dėlto vertybinis rimtas pasimetimas, nes ta tapatybė vis dėlto tokia, sakyčiau, neomarksistinė arba realiai kairioji Lietuvos sąlygomis tapatybė pas jos yra visiškai neišreikšta. Jie visiškai labai sunkiai tvarkosi su savo tapatybiniais ir ideologiniais dalykais. Matosi, na, vėl žmonės, matosi, nėra nei mokinami, nei būrelių turi, nei paskaitų turi. Žodžiu, niekas jiems, sakyčiau, kairiosios politikos pagrindų net nėra dėstęs. Ir čia, kalbant apie aukščiausią partijos vadovybę, tai va, tie dalykai visi yra atsispindi bendram šitam fone. Ir viešųjų ryšių prasme, kol kas pirmąją savaitę po pirmojo turo geriau tvarkosi centro dešinės pusės vadovybė.
Aš nesakyčiau, kad ir rinkėjas valstiečių ir Žaliųjų sąjungos ir Lietuvos socialdemokratų partijos, taip drįščiau teikti, nėra tas pats. Ar duos ką nors vienų parama kitiem antrajame ture? Na, akivaizdžiai matom, kadangi tose vietose, kur yra susidūrimas tarp centro kairės ir dešiniųjų kandidatų, tenais duos. Akivaizdu, tenais tose vietose, pavyzdžiui, kur yra konservatoriai prieš valstiečius, konservatoriai prieš socialdemokratus, tose visose vietose, arba liberalais prieš kairį kandidatą, ten duos, kadangi akivaizdu, kad visų kitų balsų konsolidacija prieš vieną pusę duoda paprastai rezultatą. Na, tuo labiau, kad, pavyzdžiui, pagal nemėgėjų skaičių, na, garsėja, sakykime, ne tik pagal konsoliduotą rėmėją Lietuvos konservatorių partiją, bet, pavyzdžiui, pagal nemėgėjų. Visi kiti yra lyg ir nemėgėjai. Tai jeigu jie sugebės konsoliduotis tose apygardose, kurioje nėra dešiniųjų, kurioje nėra abudu kandidatai dešiniai, konservatorių kandidatams ir liberalų kandidatams bus labai nelengvai. Kągi, ačiū labai už pokalbį laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek, pasimatysime rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. We'll be right back.